Sveiki, sveiki. Ruošiuos susitikimui neužilgo bus ir su viena klientė, paskui 10 valandą turim sutartą laiką su kita klientė. Ir galvoju, greitai pasidalinsiu, nes vienas iš susitikimų tai yra turimų draudimų peržiūra ir klientas manim susisiekė, sako, mes taip daug mokam, gal gali pasižiūrėti ir panašiai. Ok, sakau, to pažiūrim ir kas ten būtų, jeigu būtų. Nes jeigu draudimų peržiūro, jeigu aš matau, kad kaina yra gera ir kadangi aš dirbu su visom Anglijos kompanijom tiesiogiai ir mes turim tiesioginę kainą, ne, tai yra pati mažiausia. Jeigu, sakykime, peržiūrint draudimą, aš matau, kad kainos nėra geresnės, sąlygų nėra geresnių, ne, ir aš nieko geriau negaliu padaryti, tų draudimų aš neliečiu. Neliečiu ir iš karto pasakau, kad ir kas jums ką besakytų, tiesiog nekeiskit jų, nes jūs turit gerai, labai gerai ir laikykit taip, kaip yra. Ne? Bet su ta klientė mes šnekėjom jau vakar ir šiandien mes susiskambinsim antrą kartą, kad pabaigti visus dokumentus užpildyti. Ir ten toks atvejas, kuris reikės dar kartą suskaičiuoti procentaliai, kaip viskas iš tikrųjų gavus, turbūt irgi bus vienas iš rekordų, nes vienas didžiausių mano rekordų yra rastų kainų skirtume, tai 70% pigesnį draudimą padariau aš, negu kad žmonės turėjo. Ne? Nors realiai netgi tiem žmonėm padarėm absoliučiai netgi tą pačią kompaniją, tą patį produktą, sumos, metai ir panašus dalykai, viskas atitinka tik tais vien todėl, kad buvo pas mane daryta, mes sutaupėm 70%, jūs įsivaizduojat kainą, 7%, ką tas reiškia, tai kosmosas. Tai vat, su tais žmogeliukai, su kuriais šiandien šnekėsiu, tai tiksliai nepamenu, bet lyg tai 130 000 drausta gyvybė ir moka truputį virš 70 svarų. Ir tai man buvo iš karto kas, kodėl, kaip, nes tikrai labai daug. Ir mes patikrinom sistemai, aš padariau 2 žmonėm gyvybės draudimus po 300 000, pridėjom vaikų kritinės ligas, ne? Jų gyvybė, vaikų kritinės ligas ir pilnai Morgvičiaus metam, tai kiek reik, terminas, ne? Ir jie bendroji sumoje mokės 79 svarus. Tai kaip 130 000 galėjo kainuoti truputį daugiau negu 70 ir praktiškai tam pačiam biudžete išsilaikėm padarius 300 000 2 žmonėm, ir plus vaikų kritinės. Tai įsivaizduojate, kiek žmonės permokė už savo draudimus. Va, kodėl visą laiką sakau, tikrinkit, patikrinkit. Netgi jeigu jūsų draudimai sudaryti keli metai atgal, galim juos atsisėsti ir peržiūrėti. Nebūtinai mes juos perdarysim, nebūtinai mes juos pakeisim, nutrauksim ar dar kažkas įvyks. Ne, bet jeigu atsitiks taip, kad mes randam sistemoje geresnę kainą, tada jūs turėsite teisę rinktis. Pasilikti prie to brangesnį draudimą ir keisti nenorit, ar vis dėlto darom pigesnį, kad jūs nepermokėtumėt. Taip, peržiūrint draudimą iš karto highlights toksai ir mano pagrindiniai klausimai, ar yra su sveikata kažkokių pakeitimų, todėl kad jeigu nuo senojo draudimo padarimo iki šiandienos tame tarpelyje buvo sveikatos problemų, didesnių, mažesnių, nes jas turime vertinti kaip riziką, kad draudimo sąlygas keisis, o gal iš vis negalės jau apdrausti. Netgi jeigu jūs ir permokat, aš sakysiu laikykit, todėl kad jūsų sveikata jau neleidž pakeisti draudimą. Tai va kodėl sakau, peržiūrėkit laiku, patikrinkit, palyginkit, nes tikrai yra daug konsultantų, kurie dirba su pakelta kaina, jie tiesiog tokius kontraktus turi su draudimais, tokiuose kompanijose jie dirba, ne? Mūsų brokerių kompanija Tavistock Protect turi tiesioginės kainas, mes nedirbam su loaded premiums, taip vadinamais, su tais antkainiais, ne? Ir kodėl pas mus kainas yra mažiausias rinkoj ir kai palygini randi va tokį kosmosą, kur nėra net ką pasakyti, iš tikrųjų žmogui tik tai sakyti,
tvarkom kuo greičiau, nes, realiai permok kosmosinius pinigus ir tikrai to neverta daryti. Ir nežinau iš tikrųjų, kas konsultants yra tų mano klientų, kuriuos aš šiandien perdarysiu, bet iš karto sakau, atsiprašau, bet yra angliškai, gerai yra skamba sorry not sorry, nes iš tikrųjų, aš kažkam padarysiu meškos paslaugą, nes nutrauksiu draudimą jūsų padarytą, bet klientai sutaupys beprotiškus pinigus, kaip pagalvoju, tiesiog beprotiškus pinigus ir kitaip ir nebus. Ir visus klientus, kuriuos aš sutiksiu su didesniais premium, su permokom tokiom didžiuliam, aš tikrai jiem paaiškinsiu, kodėl taip yra ir sutvarkysim draudimus taip, kaip jie turi būti, jeigu mes vis dar galim pagal sveikatą juos sutvarkyti, ir pakeisti. Taip kad, sakau, galvoju, greitai pasidalinsiu, kad tikrinkit savo draudimus, nebijuokit palygint kainų, nes tikrai didelė dalis Mortgage'aus advisorių, jie dirba su loaded premiums. Yra kelios kompanijas, brokerių kompanijas. Iš profesionalios pusės aš negaliu jų vardinti garsiai ir nenoriu to daryti, nes tikrai nemažai ten ir lietuvių dirb, ir rusiškai kalbančių, ir lenkiškai kalbančių tose kompanijose. Ir labai gaila, kad tie konsultantai pasirenka tokias vietas dirbti, kur galėtų dirbti brokerių kompanijoje, kuri suteikia visas galimybės jiems augti, tobulėti ir suteikti klientam geriausią kainą rinkoje. Taip kad nebijokit pasitikrinti, nebijokit palyginti, draudimas neturi jokių nutraukimo mokesčių, draudimas neturi jokių papildomų kažkokių reikalavimų, kad jūs norit pakeisti arba perdaryti. Tai yra jūsų asmeninis reikalas ir jūs tą gali daryti bet kada. Taip kad tikrinkit, nes tikrai kartais, atsakau, panašu, kad 70% permokėms tai yra ne riba. Tai reiks atsisės tiksliai paskaičiuoti, kaip čia gauna šituo atveju, bet tiesiog, sakau, kai atrandi kartais tokius dalykus, tai wow. Ir žmonės moktos pinigiukus ir permokat, stipriai permokat. O šiais laikais skaičiuojamės biudžetą visi ir tai nėra kažkoks negerumas ar dar kažkaip, taip yra ir mes tą turim daryti ir jeigu mes galim mokėti mažiau už tokį pat produktą, už geresnį produktą, tai kodėl kitom nepasinaudoti. Taip kad nepermokėkit, tikrinkit ir pasitikrinkit. Jeigu draudimai yra daryti ne mano, tai parašykit man žinutę ir mes atsisėsim ir peržiūrėsim jūsų turimus draudimus, nes tikrai yra geresnių variantų.